Thank you very much. Ladies and gentlemen, for those of you who have just tuned in, this is Lithuania Broadcasting. Eurobasket 2011 Group Draw Ceremony Night. Lithuania is a country with a very rich basketball heritage. Would you agree with me? I agree 100% with you, and I think that there is no one who would even dare to disagree with you tonight, because Eurobasket 2011 means the whole world to us, Lithuanians. But I have to say that there is a very special person somewhere here who might tell us what the Eurobasket 2011 means to the whole European basketball community. Ladies and gentlemen, give a warm welcome to the President of Prezidentą poną Olafurą Rafinsoną. Good evening, ladies and Labas vakaras, ponios ir ponai. Man labai malonu lankytis krepšinio šalyje. Mes visi žinome, kad krepšinis yra populiariausias sportas Lietuvoje. Todėl labai simboliška, kad nauja Eurobasket era su daugiau dalyvaujančių komandų prasideda būtent čia, šiandien. Kaip ir girdėjom šiandien anksčiau, Lietuva tai šalis, kuri gyvena ir kvėpuoja krepšiniu. Kur sportas yra daugiau nei vien sportas, tai vietos kultūros dalis. Puikiausi Lietuvos sporto istorijos puslapiai parašyti krepšinio aikštelėje. Kai pamačiau tuos 13 tūkstančių žmonių, kurie praėjusią vasarą atėjo pasižiūrėti Europos jaunių čempionato finalą čia Vilniuje, iškart supratau, kad Eurobasket 2011 bus be galo sėkmingas renginys. Ir tai yra aišku, turnyrui dar net neprasidėjus. Sėkmės istorijos ir geri pavyzdžiai dabar ypač reikalingi mums Europoje. Kai praėjusią gegužę buvo išrinkta nauja FIBA Europa taryba, mes pažadėjome žvelgti į ateitį ir kelti europietiško krepšinio įvaizdį į patį aukščiausią lygį. Mes žinojome, kad kelti europietiško krepšinio įvaizdį visų pirma reiškia kelti Eurobasket standartus, nes šis renginys yra Europos krepšinio flagmanas. Mes pradėjome sukurdami naujas konkurso taisyklės šalims, kurios norėtų tapti Eurobasket šeimininkėmis. Vėliau, pasitelkdami mūsų varžybų komisiją, inicijavome atvirą dialogą apie tai, ką reiškia būti čempionato šeimininkė ir kokia turi būti pačių varžybų sistema. Kartu mes panaikinome divizionų sistemą, suteikdami kiekvienai FIBA Europa priklausančiai federacijai vienodas galimybės patekti į finalinį Europos krepšinio čempionato etapą per atvirą kvalifikacinę sistemą, kurią mes didžiuojamės. Mes tikime, kad tai ne tik sąžininga ir demokratiška, bet taip pat naudinga mūsų sportui žvelgiant iš rinkodaros perspektyvos. Įvertinimas, kurio sulaukė mūsų žingsniai, įrodė, kad judame teisinga linkme. Ir tai suteikia mums papildomos motyvacijos siekti galutinio tikslo. Eurobasket 2011 yra pirmas didelis žingsnis nuolat siekiant progreso, siekiant paversti krepšinį dar patrauklesnių sportų aistruoliams, dar patrauklesnių produktų žiniasklaidai ir televizijai. Ir štai todėl man yra didžiulė garbė šiandien būti čia. Norėčiau padėkoti vietos organizaciniam komitetui už šį puikų reginį šiame nuostabiame pastate. Nekantraudamas lauksiu, kada galėsiu sugrįžti į šią gražią šalį per Europos krepšinio čempionatą ateinančią vasarą. Labai jums ačiū. Ačiū jums. Evening and nice view tonight. Smagaus vakaro ir reginio.